Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Laida Ekspertai pataria. Eteryje prie mikrofono Darius Matas. Net jei neturite sodybos ar sodos sklypo, dalį prieskoninių augalų ar daržovių galima užsiauginti ir savo bute ant palangės. Patarimas apie tai, kaip tai reikėtų daryti ir kokį daržą galima susikurti ant savo palangės, šiandien dalinasi Vilniaus universiteto botanikos sodo ryšių su visuomenės skyriaus vedėjas, botanikos mokslo daktaras Darius Ryliškis. Sveiki. Labą dieną. Neapgalau klausytojų, galima ant savo palangės šio bei to užsiauginti. Taip, tikrai galima ir galima daug ką užsiauginti. Jūs minėjote, aišku, daržovės prieskoninius augalus, bet dalis žmonių galbūt mėgsta dekoratyvinius augalus, taigi priklausomai nuo to, kokias turime sąlygas, galime pasirinkti skirtingus augalus ir nevienodą jų kiekį. Jeigu žmogus vis tik sugalvoja, kad norėtų savo kartais gaminamą maistą namuose salotas pagardinti šviežiais prieskoniais, šviežiom dražovėm ir galvoja, kad tai gal visai būtų neblogai ir ant palangės užsiauginti, ką svarbu yra žinoti, kokie yra tokie esminiai žingsniai pirmieji? Vėlgi, žmonės, kurie susidūrė su sodininkyste ar daržininkyste, tikriausia turi patirties ir jiems nereikėtų abėcėlės dėstyti. Bet, tarkim, jeigu mes tokios patirties dar neturime, tikriausia reikėtų pradėti nuo pačių būtiniausių augalo poreikių. Kogi reikia, kad augalas augtų sveikas, sukauptų pakankamai maistingų medžiagų, ar ten sakim, skonį suteikiančių medžiagų. Taigi, pradedam gal nuo šviesos. Galbūt būtų toks neteisingas įsivaizdavimas, kad turim pietinį langą, tai yra geriausia. Ko gero, tai yra ne pats geriausias variantas, nes didelis perteklinis šviesos kiekis, karštis nuo to lango, nėra pačios geriausios sąlygos. Antipodas yra šiaurinė tikriausia palangė, vėlgi kai ką galima užsiauginti, bet asortimentas gerokai būtų mažiausias. Na ir lieka du šonai, kurie yra geriausi, tai yra visos rytų vakarų, plus pietus, pietryčiai, šiaurės rytai ir panašiai. Reiškia, tokios tarpinės pozicijos, kai saulės yra, bet jos nėra labai daug ir augalas nėra džiovinamas, kaitinamas ir panašiai. Taigi, toje pozicijoje mes tikriausia galėtumėm pasirinkti daugiausia augalų, tiek prieskoninių, tiek daržovinių, tiek dekoratyvinių, ko mes norime turėti. Vėlgi, nereikėtų susiaurinti objekto vien palangę. Tikriausia, žiemos metu taip, bet artėja vasara, tikrai artėja, ir daug kas turi balkonus, kad ir mažus balkonus. Galima tą patį daryti ir balkonuose. Taigi labai yra daug įvairių pozicijų, kaip galima tai padaryti. Taigi grįžkime prie ko dar augalų reikia. Tikriausia, vėlgi visi mes įsivaizduojame, suprantame, kad augalui reikia vandens. Bet yra augalai, kuriem reikia tiek dirvožemio drėgno, tiek, sakysim, oro drėgno. Tai ant palangės ar balkone gali būti sunkiau sukurti tinkamas sąlygas, arba reikės daug pastangų. Na, tarkim, visiems mums įprasti agurkai. Ne? Na, jeigu mes nesudarysime pakankamos oro drėgmės, jau gali būti kažkokių tai problemų. Toliau, ar drėgmės gali būti per daug? Tikrai taip. Šaknis, augalų šaknis irgi kvepuoja. Augalas, mes irgi tikriausiai iš mokyklos esam girdėję, žinom, kad augalas sugeria CO2, bet iš kitos pusės augalas kvepuoja. Ir augalas kvepuoja ne tik lapais, bet kvepuoja ir šaknis. Jeigu mes augalą užpilmą perteklinę vandens kiekio, šaknis užmirksta, nekvepuoja, su laiku žūna ir aišku, toks augalas tikrai nedžiugins mūsų. Taigi, turime tokią užduotį iš vienos pusės užtikrinti, kad pakaktų drėgmės, iš kitos pusės, kad nebūtų jos pertekliaus. Taigi, atitinkamą turime pasirinkti substratą. Vėlgi, kalbant apie kambarius, na, jeigu kambarys, kuriame mes miegame, tikriausia nėra gera vieta, nes jau kaip minėjau, kad augalai kvepuoja, o nakties metu jie nesugeria CO2, tik tai išskiria CO2. Jeigu mes palangės, kurioje kambaryje, kurioje mes miegame, pristatysime labai daug augalų ir nevėdinsime to kambario, na, savijauta gali būti nekokia. Kitas klausimas, į kągi sodinti, reiškia. Dažnai yra siūlomi paruošti substratai, liktai yra neblogas sprendimas, bet irgi reikėtų žinoti, kad substratai dažniausiai ruošiami iš durpės, kuri pati savaime maisto medžiagų neturi ir įterpiant kažkas tai mineralinės medžiagas. Tos mineralinės medžiagos dažnai yra paskaičiuojamas tam tikram periodui. Jeigu mes nusipirkome, na,
mišinį, substrato mišinį skirtą daržovių auginimui, tai dažniausia bus, kaip paskaičiuota, kad kiem 3-6 mėnesiam reikėtų pažiūrėti, kas yra užrašyta, bus maisto medžiagų. Jeigu mes auginsime ilgiau, nu tarkime, tą mišinį pasodinsime prie skoninius augalus ir juos sieksime auginti na, pusmetį, gal ir metus, jeigu tai daugiametis augalas ir ant palangės mes jį galim auginti, tai reikia žinoti, kad maisto medžiagos tame substrate pasibaigs tada, kada yra parašyta ir tada reikėtų jau įdėkti jų papildomai, įnešti jų papildomai. Kitas klausimas, susijęs su prieš tai buvusiu, tai yra drėgmės režimas. Grinai durpinėme substrate yra, aišku, didelis pliusas, kad jis sulaiko drėgmę, bet iš kitos pusės, jeigu mes perlaistom, durpės sunkiai tą drėgmę atiduoda, šaknis ilgai išbūna užmirkusios. Tokiais atvejais jau rekomenduojama su kažkuo maišyti. Tai gali būti keramzitas, perlitas, na, pasme, kažkas tai dažniausiai naudojamos sintetinės medžiagos, kurios pagerina vandens oro apytaką substrate. Iš kitos pusės gali būti kažkokie brangesni sprendimai, zeolitas ar dar kažkas ten įvairių būna gaminių, kurių dalelė sulaiko tiek vandenį, tiek maisto medžiagas ir išlėto jas paskui atiduoda augalui. Taigi, investavus truputėlį daugiau, mes galime turėti šiek tiek lengvesnę priežiūrą. Toliau klausimas, kokius augalus rinktis? Ko gero įdomiausia dalis, kokiegi būtent, nes moliūgo neužsiauginsi man palangės tikėtina. Na, vėlgi, jeigu apsiribosime, mes jau yra palangė taip, bet turiu patirties su vienu iš pradininkų, tokių, sakysim, balkoninio daugiau dėžininkystės, Suomijos ambasada čia prieš daug metų mum rodė, demonstravo galbūt Lietuvai jų tradicijas užauginti, tai užsiaugino ir maliūgus, bet aišku, tai buvo jau nedidelės dėžutės, tai buvo pakankamai dideli konteineriai. Taigi, viskas atsirėmė į tai, kiek mes turime vietos. Reiškia, yra augalų, kuriem ten minimum reikia, na, taip grubiai, sakysim, kibiro talpos vienam augalui, ar ne, ir pasodinusi mažesnį, na, mes jokio efekto neturėsime, tas augalas kurs, ten tų vaisių daržovių, jeigu mes jau norime, sakysim, turėti, nebus. Iš kitos pusės mes galime auginti labai smulkis, na, augaliukus, prieskoninius augaliukus, arba lapinės kažkokias daržovės, kurios valgomos kol jaunos, nedideli lapeliai, tokiu atveju galbūt užteks mums ir, na, taip, aišku, ribinė galbūt jau būtų litro kažkokio tai vazonėlio ar indelio. Taigi, labai tas priklausys, kiek tos yra vietos, kiek mes nusprendžiame skirti tūrio augalams ir nuo to priklausys mūsų pasirinkimas. Aišku, dabar sėklų parduotuvėse, daigų pardavėjai jau pradėjo orientuotis į mažas erdves turinčius klientus ir tikrai rinkoje yra tiek pomidoro, tiek, sakysim, kažkokių paprikų žemaūgės veislės. Vėlgi, jeigu mes kalbame apie prieskoninius augalus, netgi tokių krapų, sakysim, yra žemaūgių veislių jau išrasta. Taigi rinka eina paskui klientą tikriausia šiuo atveju, kad klientas reikalauja, rinka jau pasiūlo. Ir reiktų pasirinkti kuo žemesnį augalą. Jeigu mes kalbam apie prieskoninius augalus, jie gali būti ir daugiamečiai. Daugiamečius augalus mes galime formuoti. Reiškia, neleisti jiem įstipti, neleisti jiem būti labai dideliems karpimo būdu. Ir vėlgi tada turėsime mažesnėme tūrėje galėsime turėti vieną ar kitą augalą. Tikrai pasirinkimas yra didelis, įvairovė yra didelė ir labai tai priklausys nuo vienas, kiek mes turime laiko, tai priežiūrai, ar tai mes norėtumėm, kad tas augalas būtų laiks nuo laiko prie jo prieinama, kažkiek minimaliai, sakysim, jam dėmesio skiriama, ar mes esam nusiteikę kiekvieną mielą dieną po kelis kartus prieiti prie augalo rytenais, ar tai nupirkšti, ar vėl kažką tai padaryti, ką reikia mums atlikti, ir turėti, na, galbūt, didesnį įvairovę tų, ar tai prieskoninių, ar daržovių. Kiek yra svarbus sezoniškumas šiuo atveju, jeigu daržas persikelia į namus, ar būtina ankstyvą pavasarį viską sėti, ar žmonės dar dabar, tarkim, ir balandį gegužę gali kažką daryti? Sezoniškumas yra svarbus. Na, dabar, aišku, jau nebe žiema, bet žiemos metu tiesiog fiziškai saulės spindulių yra mažiau, ir ypač, jeigu mes kalbam apie prieskoninius augalus, tie augalai sukaupia mažiau medžiagų, ir tas, sakysim, skonis yra netoks geras, kaip būtų pavasarį ar vasarą. Kalbant apie sėjimo laikotarpį,
kai kuriuos augalus mes galime sėti periodiškai, kas dvi savaitės, kad vis turėtumėm naujų. Tad labiausia liečia lapinės, sakysim, įvairias daržovės. Kai kuriuos augalus jau galbūt yra ir vėlu. Jeigu mes kalbam apie pietietiškus augalus, kurių augimo sezonas yra ilgas, jau galbūt šiuo metu yra daug logiškiau nusipirkti daigus, o ne sėti patiems. Čia tie pietietiški augalai Tai vėlgi pomidoras, paprika, tokie, sakysim, ne mūsų krašto augalai, kurie reikalauja daug šilumos. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje kalbamės apie tai, kągi galime auginti ant savo palangės, na, arba kaip pastebėjo pašnekovas ir terasoje ar balkone. Na, o mano pašnekovas yra Vilniaus universiteto botanikos sodo ryšių su visuomenės skyriaus vedėjas, botanikos mokslų daktaras Darius Riliškis. Padarykime trumpą pauzę laidoje, po to pratęsime pokalbį. Ekspertai pataria. Tęsime laidą Ekspertai pataria. Šiandien laidoje šnekamės apie tai, kokiasgi daržovės ir kokius prieskoninius augalus galime auginti savo namuose, bute, ant palangės ar balkone. Mano pašnekovas Vilniaus universiteto botanikos sodo ryšių su visuomenės skyriaus vedėjas, botanikos mokslų daktaras Darius Riliškis. Aptarėme keletą ir jūs minėjote, kokiasgi daržovės būtų galima auginti, kokias prieskoninius augalus būtų galima auginti savo namuose. Kitas dalykas, kurį aš net jau sužinoti, tai apie priežiūrą. Vis tik tie žmonės, kurie neturi labai daug praktikos, tačiau visai žavėsi šią idėją. Na, tarkim, aš turiu labai paprastą požiūrį į augalą. Augalui reikia vandens ir reikia saulės. Tačiau identifikuoti, kada to saulės yra per daug ir kada to vandens yra per daug, vis tiek yra labai sudėtinga. Ar galima turėti kažkokią taisyklę, kiek, tarkim, valandų saulėje augalas privalo būti, arba kaip dažnai, kas kiek dienų vandens reikėtų įlieti. Kaip tai atskirti? Tikriausiai šitą klausimą galima atsakyti pasirenkant tinkamą augalą. Nes jeigu mes pietinį... Gal tiesiog matome, reikėtų augalą, kurią mažiausiai priežiūros reikia, tokį galite parekomenduoti? Na, ko gero galima ir pradėti nuo to, pradėti nuo kažkokių tai labai paprastų lapinių kokių elementariausių salotų ar garžgarštės kokios, nu, kur, sakysim, labai yra trumpas augimo ciklas, na, nepavyko vieną kartą po savaitės pasėjo dar kartą. Jeigu patirties daugiau, tikrai nesudėtinga šiais laikais pasigūglinti, sakysim, kažkokio, pasižiūrėti, kas jūsų langams tinka, kurioj pusė jūsų langai. Ar ne? Vėlgi, jeigu mes kalbame, kad mažai priežiūros, tai galbūt tos mažiau priežiūros paprastesnės daržovės, gal netgi geriau, kad būtų langas šiek tiek pavėsinėje pusėje. Ar ne? Tada mes galėtume galvoti, kad taip, na, rečiau reikės laistyti. Jeigu langas pietinėje pusėje, automatiškai nereikėtų rinktis daržovių, kurios yra šiaurinių platumų, ne? Gal geriau tada pasirinkti daržovės, kurios yra iš pietų, na ir vėlgi tokia logika, kad iš pietų tikriausiai ta saulė mažiau kenks. Toliau norėtų žiūrėti, kaip prie to lango pastatėm, neturėtų glaustis, laistymo metu neturėtų likti lašelių, kurių prizmės principų, kad, sakysim, nenudegintų saulės spinduliai. Kalbant apie tai, kiek laistyti, yra toks labai paprastas būdas pirštų patikrinti. Ir žiūrima, kiek prilimpa, neprilimpa substratas prie piršto. Jeigu, sakysim, visiškai neprilipo, tai greičiausiai yra per sausos. Jeigu ten mes bedam ir ten šlapia, tikriausiai yra per daug. O jeigu bedam prilipo kažkiek tai substrato, bet jis toks, na, nėra varvantis ir taip toliau, ko gero mes tinkamai turime, tinkamą drėgmės kiekį. Kalbant apie tas tokias taisyklės, na, augalų pasaulis yra labai įvairus ir kažkiam vienam augalui mes galime sukurti ganėtinai paprastą algoritmą, kaip jį užauginti, bet kalbant apie visą, ką galima Lietuvoje auginti, tikriausiai tokio vienos paprastos taisyklės neegzistuoja. Vis dėlto reikėtų pasirinkti pagal tai, ką mes auginame, tada pasirinkti kelis žingsnius, o kaipgi mes turėtume tikrinti. Kalbant apie trašas, jau galima irgi pasakyti, kad dauguma mes stengiamės, kad tas augalas užaugtų, kaip sako žmonės, ekologiškas, ar ne? Tai tas ekologiškumas dažniausiai yra suprantamas, kad ten yra perteklinių mineralinių medžiagų. Taigi, perkant substratą, svarbu labai pažiūrėti, kokiam augalams skirtas ir kokiam laikotarpiui. Ir paprastai, jeigu mes augalo neperlaistom, o laistom mes truputėlį išplaunam maisto medžiagas, tai tą laikotarpį mes maždaug negalime būti ramus. Kas signalizuos apie tai, kad kažką darom negerai? Tai spalvos pokyčiai.
Reiškia, jeigu augalas yra blyškiai žalsvas, jeigu jis yra gelsvas, jau kažkas negerai. Nu, be profesionalo kartais ir sunku pasakyti, yra kas negerai, tad tiesiog pradedam tikrinti iš lengviausio. Ar jis buvo išdžiūvęs ar užmirkęs? Nu, jeigu taip, tai tikriausiai pirminė priežastis yra tai. Tai reiškia, mes tada turėtume reguliariau laistyti, arba rečiau laistyti, arba dažniau laistyti, priklausomai ar išdžiūvęs substratas, ar jis yra permirkęs. Jeigu mes įsitikinę, kad mes laistėm gerai, jeigu pasiskaitėm literatūrį, kad tam augalui oro drėgmė nėra labai tenai svarbi ir ten purkšti kasdien nereikia, tai tas spalvos pokytis gali būti nuo maisto medžiagų trūkumo. Tokiu atveju greičiausiai suveikia skystos trąšos. Vėlgi pasiskaityti reikėtų, aišku, instrukciją, nes gamintojai daro labai įvairių spektrų šitų produktų, na ir pagal tą instrukciją patręšti. Taigi tokių yra keletas tokių bendrų patarimų, bet vis dėlto aš rekomenduočiau pradėjus auginti, na, kelias tas eilutes skirtas augalui pasiskaityti, ar tai ant sėklų pakelio, ar tai internete, ir tada jau bus daug aiškiau, nereikės pasakoti visų bendrų sodininkystės, daržininkystės taisyklių. Dažnai žmonės pasirenka, na, bent jau išmėginti, užsiauginti ir kokį egzotinį augalą. Dažnai gal ir vaikam tai būna pramoga, ir mėginam auginti ir įvairūs apelsinmedžiai, ar pasėti mandariną, ar citrinmedį, ar kokius nors kitus egzotiškus Lietuvos pievose ir soduose dažniausiai neaugančius augalus. Tokiais atvejais tai galima daryti, ar iš esmės reikėtų tiesiog, na, apsiriboti tom įprastiniam Lietuvos klimatu tinkamom daržovėm ir vaisiais? Vėlgi, ko mes siekiame? Jeigu mes siekiame turėti augalą, egzotinį augalą ant savo palangės, ar galbūt išnešę vasarą ir į kokį terasą ar balkoną, viskas gerai. Jeigu mes, vėlgi, citrusinius daugiausiai išvardinoti, jeigu mes norėtumėm auginti citrusinius augalus dėl vaisių, dėje turėčiau nuvilti iš sėklų, turėsim laukinuką ir ten su vaisiais nieko gero nebus. Tokiu atveju jau galbūt, jeigu mes siekiame turėti savo citriną, savo mandariną, geriau būtų pirkti jau įskiepytą augalą. Nes lygiai tas pats su mūsų tais obelimis, ar ne, suvalgom obolį, pasėsim sėklytį. Išdiks, obuliukai bus, bet dėja skonis bus netoks, kos prieš tai valgyti obolių. Galioja lygiai tas pats. Tai jeigu mes tiesiog norime savo žingeidumui, savo įdomumui turėti kažkokį egzotinį augalą, pilnai tą galima padaryti sodinant kažką tai iš sėklytės, sakysim, na, botanikos sode labai populiaru, kartais būna per edukacijas, na, datulinė palmė, ir jos išdyksta, jos auga, tik aišku, mes tų datulių neturėsim niekada, nes tai ir didelis augalas, bet kambarys negalėtų sunaikinti vaisių. Bet tikrai tai galima padaryti, tai nėra didelė problema, tiesiog jeigu mes siekiame kažką tai gurmaniškų tikslų turime, tai ko gero reikėtų pirkti profesionalų jau produktą, jeigu mes norime turėti tiesiog kažkai žalę nuosiklytės užaugintą augalą, tikrai drąsiai tai galima daryti. Kokias galėtumėt dažniausias žmonių klaidas išskirti, na, be to, kad žmonės kartais perlaisto augalus arba juos pamiršta, kokias dažniausias klaidas galite išskirti, kurių vis tik pridaro jaunieji sodininkai, ypač dažniausiai matyti nepatyrę sodininkai, o gal ir patyrę sodininkai, kaip tik? Klaidas galbūt, vėlgi, jūs pats pasakėt, kad jau perlaistimas arba išdžiovinimas, ko gero, pirma klaida galbūt šita ir būtų. Toliau, antra, apie ką aš visiškai nešnekėjau, ko gero, būtų substrato pasirinkimas. Nes pirktinis substratas, jis geras tuo, kad jis yra sterilus, jame yra paskaičiuotas medžiagų kiekis. Žmonės norėdami taupyti kartais naudoja substratą iš daržo, ar tiesiog taip, iš kur yra, kokia kurmiarausia, tarkim, susirenka. Ir toks substratas, kai kuriais atvejais, galbūt ir turi pliusų, bet turi ir minusų. Ten gali būti kenkėjo, ten gali būti kažkokių tai grybų sporo. Tenais gali būti sunkiųjų metalų, jeigu mes tai padarėm kažko prie gatvės. Tenais gali būti per mažai maisto medžiagų. Ta prasme, kad naudoti standartizuotą kažkokį produktą kai kuriais atvejais nepatyrusiam sodininkam, ko gero, būtų geresnis patarimas, negu bandyti eksperimentuoti. Na, arba vėlgi mes ten tikriausiai matydami pro langą automobilio tenais, kad laukai trešiami mėšlu, įdėsime į tą mūsų kažkai nedidelį vazonėlį mėšlo, ten viskas nudegs ir nieko neturėsime. Ta prasme, kad reikėtų pasverti savo patirtį sodininkystėje, daržininkystėje ir eiti galbūt tokiu paprastesniu pramintu tą keliu, o ne eksperimentuoti su liktai visiems matytais, girdėtais kažkur vienausim dalykais.
Jūs dar minėjote, kad auginti galima įvairiose talpose, tai priklauso nuo to, kiek augalų reikia vietos. Vis tik tam, kad augalas jaustųsi komfortabiliai ir kvepuotų, ar tai geriau, kad būtų na, kažkoks natūralus indas, kuriame tos žemės yra supiltas ir kuriame augalas auga, ar didelio skirtumo nėra, tai kaip ir plastikas? Labai didelio skirtumo nėra, jeigu mes kalbame apie vienmečius augalus. Mes tiek plastikinėme, tiek kažkam kitokios dirbtinės medžiagos indė, jeigu sukursime gerą apačioje drenažą, viskas bus tvarkoje. Natūralios medžiagos, na, tarkim, molis, ar ne, yra labai geras pasirinkimas auginant kambaryje ir galbūt blogas pasirinkimas išnešant tą žiemą į balkoną, nes tiesiog gali porose vanduo, molio poriose vanduo sušalo ir tas vazonas, kaip sakyt, gali suskilti. Taigi, bet kuriame indė, iš principo, mes tą galim padaryti. Netgi medinėme indė, jeigu ją naudosime daugybę metų, viskas bus tvarkoje, jeigu mes vėlgi įrengsime tinkamą drenažo sistemą, tinkamą tūrį pasirinksime, vandenį nutekėjimo bus kažkokios angos ir taip toliau. Ta prasme, kad šiuo atveju jau žmogus gali pats pasirinkti, ar jis nori dizaino, ar jis nori patogumo, ar jis nori lengvesnės priežiūros. Nu, tarkim, natūralus molinis neglazuruotas, jis šiek tiek geriau reguliuoja oro drėgmės režimą substrate. Ar žmogui, kuris augina augalus, tarkim, balkone arba atviroje terasoje, reikėtų pradėti iš anksto rūpintis, kad gali ir koks kenkėjas užklysti, ir ar reikia tos augalus ir daržovės saugoti jau nuo pat pradžių nuo kenkėjų, ar vis tik tai, kai jau sulaukia rezultato? Deja, kad kur be augintumėm, jeigu tik langą pradarėm, jau koks nors gali įskristi kenkėjas ar užnešti kokias sporas. Vėlgi galioja bendra taisyklė, kad sveikas tinkamai auginamas augalas ginasi pats, ar ne? Vis dėlto yra mechanizmai, jeigu jų nebūtų, tai mes tikriausiai visai aplink augalų neturėtume, visus juos suvalgytų kas nors. Taigi, sveikas augalas, jis yra atsparesnis, jam yra mažesnis pavojus, kad jis susirgs ar tai kokiam grybiniam ligom, ar juos ten kažkai kenkėja užpuls. Bet auginant balkone, netgi miesto sąlygomis, vis tiek tų kenkėjų anksčiau ir vėliau atsiranda, ir jeigu kalbėsime apie daržovės, tai galbūt tai mes prarasime, sakysim, kažkokią tai ten dalį derliaus ir tiek, bet jeigu kalbėsime apie prieskoninius augalus, ypač jeigu mes juos planuojame auginti ne vienus metus, jeigu tai yra daugiamečiai augalai, dėja mes turėsime kažką tai daryti. Ir tas daromas lengvesnis būdas, aišku, yra su chemija, sunkesnis yra kažkam natūraliom priemonėm, bet turint vieną ar daug galiukus, kartais gal yra logikos tiesiog pakeisti visą vazonėlį. Ta prasme, čia žmogaus turėtų būti pasirinkimas, ko jis nori, ar greitai, patogiai, ar jis nori paeksperimentuoti, ar nori atradimo džiaugsmų pajusti, kad va, aš kažkam tai, sakysim, liaudiškom priemonėm sugebėjau tą augalą išgydyti, ar galbūt jis kaip tik nori profesionaliai, su profesionalia chemija panaudojęs turėti greitą rezultatą. Nes tokios universalios vienos priemonės, ko gero, ir nebūtų. Universali priemonė auginti augalą sveiką. Tas va vienintelis, kas visam. Bet turime kažkokią priemonę, kuri galėtų padėti apsaugoti. Ne, tokios tikrai nėra. Viskas priklauso nuo to, koks yra patogenas, ar koks yra parazitas, ar ne. Tai vienais atvejais galbūt mums reikės priešgybinio preparato, kitais atvejais gal mums reikės kažkokio tai insekticidų ir panašiai, vėlgi panaudojus preparatus, tos daržovės, aišku, kurį laiką bus netinkamos vartoti, jos na, turės kažkokių tai medžiagų, ar paviršiai, ar vidui. Taigi, nėra taip paprasta, bet vėlgi palankė dažnai vis dėlto naudojama greitai, taip kabutėse produkcija, ar ne? Ir tokiu atveju tas pavojus šiek tiek yra mažesnis, nes mes tiesiog keičiame. Jeigu yra problema, galbūt reikėtų pakeisti substratą. Ne? Šiek tiek kainuos, bet jeigu įsimetė kažkokie tai kenkėjai, gali būti taip, kad dalis jų yra substrate ir jeigu mes viršų visą išrovėme, išmetėme, vėl pasėjame į tą patį substratą, vėl turėsime problemą. Taigi, jeigu tikrai matom, kad labai labai apniko kažkokia jau bėda, tai galbūt yra logikos tiesiog išdezinfekuoti tą talpą ir viską padaryti iš naujo. Dėkoju Jums už Jūsų patarimus, už visą informaciją, kaip būtų galima savo namuose susikurti daržą ar mažą sodos sklypelį, net jeigu mes jo neturime.
Tai mano pašnekovas šiandien laidoje buvo Vilniaus universiteto botanikos sodo ryšių su visuomenės skyriaus vedėjas, botanikos mokslų daktaras Darius Ryliškis. Dėkoju, Dariu, jums už jūsų išmintį. Dėkoju ir klausiusiems laidos ekspertai patarė. Aš laidos vedėjas Darius Matas primenu, kad jau kartais nepavyko išgirsti visos laidos. Ja, kaip ir visas kitas laidas, galite rasti Žinių radio archyve tinklapyje žiniuradijas.lt. Ačiū, gražios jums dienos. Jūs klausotės Žinių radio.